Sveiki, gerbiami žiūrovai. Rugsėjis tiems, kurie eina į mokyklą, buvo gana liūdnas mėno. Tačiau tiems freelanceriams, kuriems to daryti nereikia, jis buvo žiauriai geras. Dėl išleistų žaidimų ir vykus įdomių renginių. Bet gana apie tai. Ir perinam prie žaidimų. Rugsėjį pradėjo Songbringer. Fantastinis Zelda primenantis žaidimas, pasižymintis procedūriškai generuojamais lygiais. Jame jūs turėsite perėti požymius, vykdyti kvestus ir išsiaiškinti, kur paslėpti galingi artefaktai, leisintis mūsų veikėjus sukalti nano kardą ir išgelbėti visą galaktiką. Žaidimas taip pat turi ir gana neblogą garso takelį. Klasikinių vaidmenų žaidimų mėgėjai, tokių kaip Fallout ir Baldur's Gate, gavo Divinity Original Sin 2, kuriame jie gaus labai didelę pasirinkimų laisvės dozę. Galėsite būti elfas, driežas ar net gyvas numirėlis. Ir susirinksite nekam mažiau įdomių veikėjų grupę, bei leisitės į epinį žygį. Jūs žaisite taip, kaip pačiam patinka. Jeigu norėsite, galėsite eiti diplomatijos keliu. O jeigu draugiškai nepavyks, visada galima pasirodyti su ugnimi ir kardais. Gana rimtas ir kitas tęsinys – SteamWorld Dig 2, pasakojantis apie robotus kaubojus, mutantus ir steampunk technologijomis aprūpintą pasaulį. Jame kasime turtus ir ieškosime lobių, kuriuos galėsime parduoti, neprocedūriškai generuojamuose lygiuose. Panašiai kaip ir kitose metroidvania žaidimuose, pradėsime su prasčiausiais ginklais ir įrankiais, o žaidimo eigoje mūsų heroja Dorothy taps beveik pusdieve, nes tyrinėjant atrasite daugybę atnaujinimų ir kitų pagalbinių daiktų. Dar vienas spalvingas žaidimas apie robotus Hop, kurtas žaidimų serijos Torchlight kūrėjų, pasakos apie herojų norint išgelbėti planetą nuo ekologinės pražūties. Jame nebus jokio teksto ir dialogo, tad galės žaisti visi norintis. O pačiame jame reikės spręsti galvosūkius ir bandyti suprasti žaidimo pasaulį, kurio situacija gali ir nepagerėti. Šitas irgi turi labai neblogą garso takelį. Jau priėmė ir antroje vietoje rugsėjį išleistų žaidimų tope esantį žaidimą, skirta tiems, kurie yra ištroškę neįprastų kosminių nuotykių. Echo. Jame mūsų veikėjai atsibus praėjus 100 metų po užšaldymo ir atsidurs viską kopijuojančiame kosminėme laive. Jame gyvuoja dirbtinio intelekto klonai, kurie mokosi iš žaidėjo veiksmų ir juos pritaiko praktikoje prieš jį patį. Tad mums reikės išgyventi ir elgtis taip, kad kitą kartą patiems sunkiau nebūtų. Reikės sėlinti ir daryti panašų stafą. O pats įdomiausias – man pasirodė platformeris Cuphead, savo grafiniu stiliumi primenantis senąją amerikietiškąją animaciją ir dėl savo sunkumo primenantis senuosius Illutono žaidimus. Jame reikalaujama rimtų žaidėjų įgūdžių ir tie, kurie jos turi, galės įveikti šį žaidimą. Tiesa, po naujų žaidimų galbūt bus sunku iš pradžių suvokti, kaip anksčiau žmonės žaidė tokio tipo žaidimus. Tačiau su laiku viskas įprantama. Šiame žaidime mes turėsime kuo greičiau sumokėti skolą velniui, nes kitu atveju bus labai blogai. Šiaip man patiko šio žaidimo garso takelis, kuris primena 30-ųjų amerikietiškąją muziką. Neliko nuskriausti realaus laiko strategų mėgėjai, kurie gavo pixel art stiliaus Tooth and Tail, kuriame jūs vesite alkanų revoliucionierių armiją sudarytą iš įvairių gyvūnų pilietinime kare, kuris kilo dėl mėsos atsargų. Jūs turėsite visiškai sunaikinti su jūsų požiūriu nesutinkančius piliečius ir armijas, kurie teigia, kad kiekvienas lygis yra generuojamas procedūriškai, taip suteikiant žaidėjui begalinį pažeidžiamumą. Rugsėjai neramus laikai buvo atėję dar vienos mokyklos mokiniams, naujame klasiokų žudynių žaidime Danganronpa V3 Killing Harmony. Šį kartą su nauja veikėjų grupe ir senu pažįstamu meškiu naujame plote. Ši vizualinė novelė pasižymi greitesniais kameros perėjimais ir spalvingesnė veikėjų grupė nei praeituose žaidimuose. Su naujomis mechanikomis ir kitais priedais, kurie leis įsijausti net ir tiems, kurie nebandė pirmų dviejų serijų žaidimų. Mano mėgstamiausias mokslinės fantastikos žanras Cyberpunk, kaip niekada populiarus. Ir tai rodo izometrinę šaudyklę Ruiner iš panašaus veiksmo Redeemer kūrėjų, kurios veiksmas vyksta 21 amžiaus pabaigoje. Jame jūs žaisite už hakerį, kurio brolį pagrobė vyriausybės agentai,
ir jūs bandysite jį išgelbėti. Blemba, kai pagalvoji, kodėl tiek daug žaidimų susijusi su mokykla išėjo rugsėjį, akise pasirodo Zekoma, Rikut, ar Rikat. Atnaujintas siaubo žaidimas, kuris panašiai kaip ir White Day, vyksta korėjietiškoje mokykloje. Jame mokinius gaudo ir žudo pamišęs serijinis maniakas, nuo kurio turime įvairiais būdais pabėgti ar jį pergudrauti. Man labiausiai patiko pats žaidimo grafinis stilius, kuris primena korėjietiškus komiksus. Finalui mes turime The Journey Down, Chapter 3. Tai yra trečiasis point and click galvosūkių žaidimo skyrius apie Rastamaną ir du jo draugus. Jame mes turėsime įsiaiškinti, kur dingo prarasta civilizacija ir jos lobiai. O kartu sužinosime daugiau apie veikėjus. Jis mane nustebino savo trukme, nes atėmė geras 4 valandas gyvenimo laiko. Ir tokie buvo rugsėjo mėnesiai išėję mane sudominę žaidimai. Jeigu ko nors nepaminėjau, parašykite apie tai komentaruose apačioje. Ir jeigu jums patinka tai, ką aš darau, prenumeruokite. Ir pabūkite mano varpeliu. Ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo Šmison 13. Ir čia buvo įdomiausia, rugsėjai, Steam platformoje išėję žaidimai.